Jau greit bus 20 metų, kai ištikus kažkaip bėdai, ar po traumos, ar skaudant sąnariams, ar kojams mums padeda, parduotuvių tinklas ortopedinių pirmasis žingsnis, kuriam vadovauja Algimantas Astrauskas. O šiandien mes norim jį pasveikinti, kad jis išrinktas Kauno Raudonojo kryžiaus pirmininku. Taigi Raudonasis kryžius ir vėl visada ten, kur kažkam reikia padėti. Padeda pirmasis žingsnis, padeda Raudonasis kryžius. Taigi, ponas Astrauskas visada ten, kur reikia pagalbos. Paklausim jo, ar nepavargote? Tikrai nėra lengva, bet mes jaučiame ir žinome, kad mes esame reikalingi ir labai reikalingi tiem žmonėms, kurie patiria traumas, kurie susirga, gydosi ligoninėje. Mes Lietuvoje esame įkūrę 14 skyrių, juose dirba 100 darbuotojų. Mes tikrai esame pasiruošę pagelbėti visiems ligoniams, kurie jums kreipiasi, kuriems reikalinga pagalba ar po traumų, ar po operacijų, ar po kitokių susirgimų. Šitam filiale, jis yra vienas iš didžiausių Lietuvoje, mes galime aptarnauti pacientą iš karto po traumos. Turime dirbtuves, kuriuose dirba specialistai, turintis tam privalomą išsilavinimą, tai yra ortopedai protezuotojai, kurie gali pagelbėti žmogui tiesiog per pusę valandos, padarydami jam tam tinkamą įtvarą. Ypatingai, aš manau, mes esame tuom, kad kiekviename skyriuje pas mus yra mini ortopedinių priemonių parduotuvės, kuriuose galima gauti ir ergoterapinių priemonių, galima gauti vaikštynės, galima gauti ramentus ir taip toliau. Viskas, kas yra reikalinga ligoniui po traumos, mes tiesiog paciento, kaip sakoma, nenukreipiame į kitas įstaigas, mes tiesiog stengiamės suteikti jam visą kompleksišką pagalbą. Mes, aišku, naudojamės, kaip ir visos kitos įstaigos Lietuvoje, naudojamės Sveikatos apsaugos ministerijos ministro įsakymais, kuriuose yra numatyta dalinis ortopedinių priemonių kompensavimas. Taipogi pacientas su priemoka gali gauti tokią priemonę, kokios jis pageidauja ir kokios jam tuo metu reikia. Žmogus patyręs traumą pirmiausia turėtų kreiptis pas gydytoją, o po to ateiti su siuntimu pas mus ir mes pritaikysim priemonės. Ar tai kelio įtvaras, ar tai čiurnos įtvaras, ar tai plastikinis, nesvarbu, koksai mes visada žmogui padėsime. O tiems, kurie ieško kalėdinių dovanų, mes pasiūlysime kamoliukus, yra pėdumas su žuokliai. Taipogi, žiūrint televizorių, yra labai patogu du, iš karto abi dvi kojas galima masažuoti. Masažuoklis nugaros, su kurio žiūrint televizorių, drąsiai galima mankštinti nugarą. Kamuoliai yra mankštai, dideli ir maži, nuo 45 cm iki 85 maksimas yra. Reikalingi sėdėjimui, stuburui lavinti, mankštintis, sportuoti vaikams ir suaugusiems, vaikams nuo stuburo iškrypimų, o suaugusiems nuo stuburo skausmų. Džiugu, kad neįgaliųjų dienos proga UAB pirmas žingsnis pripažinta pažangiausia tradicinės pramonės įmonė ir jai suteiktas vardas žinių ekonomikos įmonė 2011. Pasidžiaugta, kad ši įmonė savo pavyzdžių įkvėpia aplinkinius ir padeda visuomenei tobulėti. Visų čia gavusių pagalbą vardu sveikiname.